Станция шиндер навигация, A distancija buvo apie 35 jūrmylės, B distancija 29, tai lyginant su praėjusiais etapais, tai pakankamai ilgos distancijos, bet vėjo turėjom pakankamai ir jisai išsilaikė per visą dieną, tai manau, palenktyniaut ir įsiaiškint savo pozicijas užteko. Tuo labiau, kad šiandien toksai penktos lemiamos lenktynės, kur daug kas sprendžiasi, nes nuo šių lenktynių jau įvykus penkiom vienas blogiausias rezultatas neįskaitomas, skaičiuojant galutinius rezultatus. Tai manau, kad bus įdomu pažiūrėti, kaip atrodys eliminavus netikėtumus visų kitų lenktynių. Kokia bus situacija. O kai sakote, kad buvo vėjo pakankamai, tai kiek maždaug jo čia buvo? Pagal prognozijas rodė 6-8 metrus, tai lyginant su mūsų prieš tai buvusiam visom lenktynėm, tai čia yra jau kosmosas, jau kur čia šitiek papūtė šiemet Kuršmarėse, tai čia nieks net gal ir nesapnavo, gal sapnavo, bet įsipildė sapnas. Tai va taip, kad šiandien jau gerai. Ne per daug to vėjo ir manau, kad ne per mažai, nežinau kaip ten toliau, bet panašu, kad kiek stebėjau trageriuose, tai jachtos tokiu vidutiniu greičiu plaukė ten. Tai čia ta navigacija tokia, žinai, tos bojas kaip ir jau visiems mintinai aiškios, čia per daug toli niekur neprinaviguosiu. Skaityti to nežinau. Nėra taip, kad žinai, horizontas ir nieko nesimato, kaip vandeninė kur nors. Tai čia vis tiek rantai matyt, bojas žinomas, visi ten jau jas mintinai žino, kur kas yra, tai tiek, kad reikėjo sudėliot tiek pavėjinius kursus, tiek priešvėjinius, vėlgi pataikyti. Pakankamai pagal navigacinės bojas, tai buvo šiandien tokia gera vėjo kryptis vakarai. Tai gavosi, kad mes turėjom daug pavėjinių kursų ir daug priešvėjinių kursų. Tai va, taip pavėjinis, o po to reiškia laviruotė vėl pavėjinis, vėl laviruotė. Tai keista tik tai, kad RS-ai ten kažkaip tai susivartė atvirkščiai visi ten. Kur ten kas nepataikė, nežinau. Tai va, taip tai startas dar šiandien. Pirma startinė grupė sugebėjo tik tai iš trečio karto sustartuoti. Vienas buvo falstartas. Masinis buvo, visi ten jau 10 sekundžių jau visi išvarė, žinai, į startą. Aišku, jie ten prisišaudo kiekvieną kartą tą liniją, bet matyt, linija prisišaudė, o kad laivo greičiai ten šiandien visai kiti ir jau paskiau, žinai, varo ir nežino, kur ten, žinai, kur nuspaus stabdį, nes jau vietos nebelieka, žinai, tai kažkas biškį paspaudžia iš apačios. Tai po pirmo falstarto šiek tiek pailginom starto liniją, kad būtų daugiau erdvės biški. Bet antrą startą jie ten lygiai taip pat, kaip sakant, ten to kuklumo nepastebėjo aš jokio, žinai, mūsų pastangų. Tai ką, tada reikėjo išsitraukti raminamųjų vaistų, kaip mes sakom teisėjai, žinai, tai yra griežtas vėliava starto, kur biški apriboja tą tokį rašų startavimą. Tai ten olimpinėse klasėse labai dažnai tos vėliavos taikomos yra. Vėliava, kuri reiškia, yra griežtesnė už papą. Nes jeigu paskutinę minutę iki starto signalo kerti starto liniją, jau nebeturi galimybės išsitaisyti. Tau jau iš karto, kaip sako, mano sprendis. Yra UFD, Full Flag Disqualification. Tai šitos griežtos priemonės ir užteko. Iš trečio karto sustartavo visi tvarkingai, pagarbiai, reiškia ten taip jau suprato visi, kad čia jokų nėra. Aišku, mes savo arsenalę turim ir griežtesnių, tokių stipresnių tų raminamųjų. Dar yra juoda vėliava, kur dar biškį griežčiau, bet jau tos nebereikėjo.
Tai va, tai visi startu, taip. Kitos RS'am irgi, kadangi jie vakar buvo irgi labai aršus, tai šiandien irgi jau pradėjom nuo pat pirmo starto su U vėliava, kad biški ramesni būtų, tai irgi tvarkingai viskas, nu, pasirodo, reaguoja žmonės. Supranta, kur juokaut galima ir kur ne.